Labas vakaras, Sini televizijos eteryje metas žinioms, kuriuose kalbame aktualiausiomis dienos temomis. Štai ką matysite. Kitų metų biudžetas nukreipiamas žmonių geroviai. Žadėtas finansavimas Kauno Dariaus ir Girėno stadiono rekonstrukcijai neskirtas. Gal ne visada žodžiai atitinka darbus. Plagijavimo apkaltintas Baršauskas traukiasi iš pareigų. Tarp Kauno universiteto studentų ir trečiokai. Kriminalinėje rubrikoje 112 toliau nagrinėjama šiurpi kūdikio nužudimo byla. Klaipėdos pareigūnams pavyko numalšinti kovojančias gaujas. Vyriausybė teikia Seimui valstybės biudžetą, kurį įvardyja kaip istorinį. Pirmą kartą biudžetas bus nedeficitinis, taip pat pirmą kartą istorijoje įvykdysime savo įsipareigojimus NATO ir krašto gynybai skirsime 2% bendrojo vidaus produkto. Teigiama, kad šis biudžetas yra ir labiausiai socialiai orientuotas, nes skurdo ir socialinės atskirties mažinimui skiriama daugiau nei 500 milijardų eurų. Pristatydami ateinančių metų biudžetą valdantieji neslėpė pasitenkinimo. Auganti ekonomika bei pasak pačios vyriausybės geresnis mokesčio administravimas, mažėjantis šešėlis ir efektyvesnis finansų skirstimas šalies viduje leido dosniai padalyti pinigų visiems. Auga visų sričių biudžetai, visų pabrėžių, aišku, skirtingais dydžiais. Tikrai poreikis buvo šiandien vienu metu galbūt spręsti visas problemas, tačiau buvo elgiamasi ne pagal atskiras programas, bet pagal atskirus prioritetus ir iš pokyčių krepšelių tie prioritetai yra finansuojami. Biudžetas yra tikrai, kaip minėjau, subalansuotas, socialiai orientuotas ir tą pasikeitimą pajus kiekvienas šalies gyventojas. Lietuvos biudžetas, jis suformuotas lygiai taip pat pagal tuos pačius principus, kaip ir atsakingos šeimos biudžetas. Na, štai turime mamą, tėtę, kurie uždirba pinigus, turi skirti lėšų vaikams, turi paremti galbūt senelius ir turi atsidėti ateičiai. Šis biudžetas yra suformuotas atsakingai. Jeigu pasaulyje įvyktų kokie neramumai, mums nebereikės ieškoti greitojo kredito. Nuo kitų metų neapmokestinamas pajamų dydis bus didinamas nuo 310 iki 380 eurų, o minimali mėnesinė alga pakils iki 400 eurų. Bus skiriama 30 eurų mėnesinė išmoka vaikui, kurią gaus visi, nevertinant šeimos pajamų. Skurdo mažinimui kitąmet papildomai bus skiriama 618 milijonų eurų. Daugiau nei pusė jų, beveik 372 milijonai, turėtų būti skirti pensijų didinimui. Jos turėtų aukti 63 eurais per mėnesį. Lėšos sveikatos apsaugai auks 173 milijonais eurų, tad turėtų kilti medikų atlyginimai, žadama pradėti finansuoti naujas, iki šiol nekompensuotas gydymo paslaugas. Didės ir švietimo finansavimas. Nuo sekančių metų rugsėjo pirmos dienos bus įvedinėjimas arba pradedamas įvedinėti etatinis mokytojų apmokėjimas. Pirmam etapui, tai yra 4 mėnesiams, yra numatyta 20 milijonų eurų. Dėstytojų atlyginimams, kas irgi buvo deklaruota, kalbant aukštojo mokslo reformą, daugiau negu 22 milijonai eurų. Lygiai taip pat yra finansuojamas poreikis papildomai popamokiniai veiklai ir bus įgyvendintas įsipareigojimas taip pat suteikti nemokamas visiems bakalauro studijas, kurie studijuoja pagal valstybės užsakymą. Kitąmet brangs ir cigaretės bei dizelinas. Padidinus akcizus šioms prekiams, litras dizelino turėtų brangti 2 centais, cigarečių pakelis 10 centų. Lengvatinį 5% pridėtinės vertės mokesčio tarifą planuojama taikyti visiems receptiniams vaistams, o 9% tarifą knygoms, keleivių vežimo ir apgyvendinimo paslaugoms bei šildymui. Vyriausybė neskyrė lėšų Kaune ketinamam rekonstruoti Dariaus ir Girėno stadionui. Nors Kauno mero teigimu buvo duota žodinė garantija, kad finansavimas bus skirtas, akivaizdu, kad žodžiai darbais nevirto. Dariaus ir Girėno rekonstrukcijos projektui tikėtasi iš vyriausybės biudžeto kitą met gauti 10 milijonų eurų. Tačiau valstybės investicijų 2018-2020 metų programos projekte nurodoma, kad Kauno stadionui pinigų nenumatyta. Kauno savivaldybės atstovai sako, tokio sprendimo nesitikėja, tačiau šiuo metu vykstančio stadiono rangos konkurso stabdyti neketina. Ne visada žodžiai atitinka darbus, tai šiai dienai kažką tai be papildomų konsultacijų sunku komentuoti.
Bet be abejo, kaip žinom, kad ir komitetai, ir Seimas gali priminėti ir keisti sprendimus, kuriuos siūlo vyriausybė. Aišku, ne visada taip atsitinka. Rangos konkurso mes tikrai nestabdome, tikrai jį užbaigsim, tikrai rangovą turėsim, o toliau galvosim tada, ką daryti. Jeigu vyriausybė neprisidės, žiūrėsim, skaičiuosim savo galimybės ir planuosim galbūt savo resursus. Paskaičiuota, kad stadiono rekonstrukcija turėtų kainuoti 25 milijonus eurų. 5 milijonus eurų ketinta gauti iš ES fondų, 10 milijonų kaip planuota skirtų pati savivaldybė ir tiek pat buvo tikimasi ir iš vyriausybės. Prieš porą mėnesių vykusiame Dariaus ir Girėno stadiono rekonstrukcijos projekto pristatyme, Kauno meras buvo įsitikinęs, kad lėšos iš vyriausybės biudžeto bus skirtos, mat esą tai buvo sutarta žodžiu. Ir iš premjero, ir iš Seimo pirmininko, ir iš valdančiosios partijos mes turime tikrą rimtą žodį, garantiją, kad finansavimas bus. Kitą metą, ar ne? Kitą metą. Tačiau jau ir tuo metu situaciją komentuodamas Skvernelis leido suprasti, kad savivaldybėms skiriamas finansavimas nėra grindžiamas garbės žodžio laikymusi ir vargu ar galima tikėtis tokios didelės sumos. Visos savivaldybės yra finansuojamos ne pagal tai, ką myli ir nemyli, o pagal tai, kokius projektus daro, kokia yra vertė, išliekamoji vertė, kokį tai produktą pridėtinį kūrė. Nes tikintis ir tikėtis vien to, kad reikia investuoti taip, kad būtų pinigai įsisavinti, tai tikrai ne. O su Kaunu tai projektai vyksta ir manau, kad turi irgi suvokti. Negali būti nei vienas miestas toks, kad jisai nuo visos investicijų programos pasiimtų vienam projektui visą sumą. Tai situacija nėra lengva, bet Kaunas skūstis dėmesiu tikrai negali. Valstybės investicijų programos projekte beveik 1 400 000 skirta Vilniaus koncertų ir sporto rūmams. Ketinama paremti ir kitus sporto objektus, tokius kaip sportininkų rengimo ir reabilitacijos centras Druskininkuose, kuriam planuojama skirti daugiau nei 3 milijonai eurų, lėšas skirti Vilniaus Vingio parko stadiono modernizavimui, Kretingos sporto kompleksui, po 2 milijonus eurų skirti Palangos baseino ir Širvintų sporto komplekso statyboms ir kitiems objektams. Plagiatu kaltinamas Kauno technologijos universiteto rektorius Petras Baršauskas palieka postą. Jis išplatino viešą laišką, kuriame užsiminė savo mundurą ginsęs teisinėmis priemonėmis, tačiau nuo platesnių komentarų susilaikė. Kauno technologijos universitetas lieka be vadovo. Ar čia aš atsistatydinsiu ar ne? Aš pasirengęs tą padaryti bet kuriuo momentu. Prieš kelias savaites tik žadėjęs traukti, šiandien jis tai gyvendino. Petras Baršauskas traukėsi po pažertų kaltinimų plagijavimu. Šiuo metu akademinės etikos ir procedūrų kontrolierius kaip tik tiria skundą dėl galimų plagijavimo atvejų jo habilitacinėme darbe. Skundą pateikė buvęs Vytauto didžiojo universiteto rektorius Algirdas Savižienis. Petras Baršauskas atsistatydinimo pareiškimą įteikė naujai universiteto tarybai. Jis jau ir anksčiau tikino nesilaikantis įsikibęs rektoriaus posto. Tačiau neva tuomet jo pasitraukimui nebuvo pritarta. Esu kalbėjęs su tarybos pirmininku, kuris taryba, strateginis organas, kurį pagrindė sprendžia. Pasakiau labai kategoriškai, jeigu jūs matot, kad tai įvaizdžiui universiteto blogai, arba nebenešu pridėtinės vertės universitetui tą pačią minutę. Niekada savo gyvenime nebuvau įsikabinęs į jokius postus, į kėdes, į pozicijas, mane nesaisto niekas. Gal todėl aš buvau laisvas siūlyti tokias valstybiškai priimtinas idėjas, laisvas daryti radikalius sprendimus. Turiu omeny, kad rektorium aš niekada nesilaikiau nei finansiškai, nei kitaip. Rektorius teigia tapęs sistemingo puolimo auką, tačiau po atsistatydinimo pareiškimo komentarų nusprendė nebeteikti. Tik išplatino viešą laišką studentams, kurie buvo stoję ginti savosios alma mater vadovo. Baršauskas laiške ir toliau kartoja, kad rašant darbą neva padaryta daug techninių klaidų citavime, kad nepakankamai dėmesio skirta teksto redagavimui. Jis teigia, kad daug netitikimų ir tarp pirmojo bei antrojo monografijos leidimų. Baršauskas tikina rengiantis trečiąjį leidimą, kuriame bus ištaisytos visos techninės klaidos. Laiško pabaigoje atsistatydinantis rektorius žada asmeniškai gintis teisinėmis priemonėmis. Vilniaus taryboje politinė sumaištis. Koalicijoje nebeliko konservatorių, o nauji partneriai dar nesurasti. Praeitie Lenkų rinkimų akcijos narius, vadinės Georgijos juostelių nešiotojais ir praeities politikai atstovaujančiais žmonėmis, šiandien Vilniaus meras nuomonę pakeitė. Prieš rinkimus ir iš karto po rinkimų, kai manęs jūs ir jūsų kolegos klausinėdavo, tai su kuo deramės dėl koalicijos, tai labai aiškiai sakydavo, kad su kuo deramės ir su kuo ne.
Tuo metu Lenkų rinkimų akcija irgi buvo ką tik po, sakyčiau, tokio toksinio bendradarbiavimo su buvusiu meru. Per tos du metus savivaldybė yra labai smarkiai pasikeitusi, skaidrumo standartas ir visas veikimo mechanizmas yra visiškai kitoks. Ir kai kurie skausmingi sprendimai, labai svarbus sprendimai jau yra priimti ir padaryti ir dabar situacija yra tiesiog pasikeitusi. Dabar šiandien reikia efektyvių sprendimų, jie bus ir užtikrinti. Šiandien Vilniaus miesto taryba atleido konservatorių deleguotą administracijos direktoriaus pavaduotoją Arvydą Darulį ir konservatorių Valdą Benkunską iš vicemero pareigų. Jis teigia taip ir neišgirdęs argumentų, kodėl liberalai nusprendė išmesti iš koalicijos konservatorius ir svarstė, kad tai susiję su principingu ir kritišku požiūriu į liberalų sąjūdžiui pateiktus įtarimus politinės korupcijos byloje. Aš turbūt negalėčiau pasakyti nei vieno atvejo, kai mūsų pozicijos kardinaliai įsiskyrė. Priešingai, sakyčiau, su socialdemokratų frakcija buvo daug dažnesnės takoskyros, bet, na, kai aišku, kai greuni kažką, tai reikia pasakyti argumentus. Tai tie argumentai, kad neva mes kažką stabdėm ar vilkinom, na, yra tiesiog nerimti, niekiniai ir labai greitai paneigiami. Tai akivaizdu, kad šita situacija yra susijusi su liberalų korupcinės bylos eiga. Žinom, kad toj byla prasidės nagrinėjami ir turbūt konservatorių partijos principinė laikysena tos bylos atžvilgių ir lėmė, kad yra ruošiamas teisminiui procesui ir na, tiesiog bijoma, kad ateityje gali būti problemų, kalbantis apie tuos dalykus. Vietoj atleisto Valdo Benkunsko Vilniaus vicemerė paskirta Lietuvos Lenkų akcijos atstovė Edita Tamošiūnaitė. Ji kuruo švietimą, neformalųjį ugdymą ir energetikos sritį. Nauja valdančioji dauguma kol kas taip ir nesuformuota. Remigijus Šimašius tikina, kad galutinai suderino susitarimo detales, nauja koalicija Vilniaus mieste sudarytų keturios partijos – liberalai, socialdemokratai, Lenkų rinkimų akcija ir Tvarka ir teisingumas. Kaune realizavus gabių vaikų ugdymo programą, ankstyvaisiais universiteto studentais tapo gabiausi miesto vaikai, kurių didžioji dalis – trečiokai. Visuose Kauno universitetuose šiemet šurmuliuoja ne tik mokyklą baigę studentai, tačiau ir dar joje besimokantys vaikai ir paaugliai. Švietimo skyriaus specialistų, mokyklų vadovų ir visų Kaune veikiančių aukštųjų mokyklų atstovų bendromis pastangomis sukurta gabių vaikų ugdymo sistema. Labai gerai yra, kad visi universitetai, kurie yra Kaune, prie tos idėjos prisijungė, ją palaikė ir kad juos visus suvienijo būtent noras investuoti į mūsų vaikus, į mūsų ateitį. Jau nuo rugsėjo vidurio gabiausi Kauno trečiokai, šeštokai ir dešimtokai du kartus per savaitę lanko universitetuose jiems rengiamus užsiėmimus. Tai nėra pamokos, tai yra kažkas tokio, ką mes galėtume sprausti į neformalaus švietimo samprata, tai yra užsiėmimai, jie be abejo vyksta po pamokų, jas dėsto universitetų dėstytojai, profesoriai, docentai, lektoriai, jos vyksta tose, kaip minėjau, erdvėse, laboratorijose, teatruose, muzikos akademijoje, dailės akademijoje, sporto universiteto įvairiose sportinėse erdvėse. Vaikai yra kilstelėti į tam tikrą aukštesnį lygmenį, mes galvom, kad tas lygmo atitinka jų gabumus. Programa įskaidyta į keturias kryptis – asmenybės ugdymo, matematikos ir gamtos mokslų, socialinių ir humanitarinių mokslų ir menų, o vaikai užsiėmimus lanko grupėmis pagal sudarytą tvarkaraštį. Tiesa, juos lankyti gali ne visi, o tik pasiekia nustatytą verbalinių ir neverbalinių gebėjimų intelekto koeficientą. Sąlyga esminė tai buvo, kad tai vaiko mokinio IQ intelekto koeficiento nebūtų žemesnis nei 120. Atitinkamai tas intelekto koeficientas gimė naudojantis Vekslerio trumpąją intelekto skalę, tai yra pasitelkiant tą instrumentą, kuris šiandien dieną yra dažniausiai taikomas tiek Lietuvoje, tiek Europoje, kai kalbame apie gabių vaikų identifikavimą. Iš daugiau nei 500 pateiktų paraiškų buvo atrinkti 135 gabiausi, iš kurių 63, kurių vidutinis intelekto koeficientas netgi gerokai viršyje nustatyta 120 ribą ir siekia 140. Teikti paraiškas galėjo tiek valstybinių, tiek privačių mokyklų moksleiviai. Projektas finansuojamas Kauno savivaldybės lėšomis, metinė jo kaina – 65 tūkstančiai eurų. Na, o kriminalinėje rubrikoje 112 toliau nagrinėjama šiurpi kūdikio nužudimo byla. Klaipėdos pareigūnams pavyko numalšinti kovojančias gaujas.
kraupi automobilių kaktomuša Kauno rajone, sutemus kelyje Giraitė Užlėriai susidūrė Toyota ir BMW. Po itin stipraus smūgio Toyota nulėkė nuo kelio ir atsidūrė griovyje. Dėl avarijos įvažiavimas į Užlėrius buvo uždarytas. Iš automobilių teliko metalo laužas, jų viduje buvo įkalinti žmonės. Pirmieji įvykio vietą atskubėjo Kauno rajono greitosios medikai, išvydę vaizdą baiminosi blogiausiom, laimei tai nepasitvirtino. Iškviesti ugniagesiai iš suknežintų mašinų išvadavo žmonės, atvyko ir antroji medikų brigada. Abu vairuotojai skubiai nuvežti į gydymo įstaigą. Jie buvo sąmoningi, tačiau patyrė sunkius sužeidimus. Prie BMW vairo prispaustai merginai stipriai sužalota galva, veidas, žandikaulis, ji kalbėjo nerišliai. Ir mergina ir Toyota vairavęs 24 vaikinas šiuo metu gydomi Kauno klinikose. Jaunuolis taip pat patyrė sunkią traumą, jam atviri abiejų kojų lūžiai. Kas yra avarijos kaltininkas, paaiškės tik atlikus iki teisminį tyrimą. Pareigūnams 25 mergina tikino nevairavusi automobilio, o sėdėjusi keleivio vietoje. Tačiau kaip jie atsidūrė prie vairo, bus aiškinamasi. Šias aplinkybės bei tai, ar abu sužeistieji buvo blaivus, taip pat aiškinsis tyrėjai. Gydymo įstaigoje paimti abiejų nukentėjusiųjų kraujo mėginiai. Vilniaus apygardos teismas atvertė baudžiamąją bylą, kurioje dėl tyčinio bejėgiškos būklės kūdikio nužudimo kaltinami Šalčininkų rajono gyventojai Ivonas Korulskaja ir Edvardas Subočius. Bylos duomenimis jauna motina mergaitę pagimdė Pabradėje prie Žeimenos upės. Ji tikina, kad gimdyme dalyvavo ir kūdikio tėvas Edvardas Subočius, kuris vėliau, pasak jos, kūdikį paskandino upėje. Kaltinamasis tai vadina šmeištu. Jis yra apkalbėtas gimdyvės. Jis iškėlė versiją, kad jis turi alibi, visai nebuvo. Tam Pabradėj buvo, bet ne pas ją, toj vietoj prie upės nebuvo, jie apie nužudimą nieko negali papasakoti. Jis kelia versiją, kad jis matai, su ją mylėjusi keletą kartų, paskui metė kitą, tai jinai, kai matyt, piktą būdama, kad jis metė ir sako, kad jisai nužudė, jisai nupijojo padėti imdyti, padėti nupijojo virkštelį į tam pridirti, jis sako, kad nieko. Patys kaltinamieji su žiniasklaida bendrauti nebuvo nusiteikę. Jokių komentarų neduosiu. Tai sakykit, jūs paskambinot vaiką ar sugyventinis jūs? Tai kodėl taip pasielgė? Negaila dabar? Tai pasakykit nors žodį kokį. Naujagimės lavonas buvo aptiktas tik po 3 savaičių. Jeigu teisme bus įrodyta nužudyto kūdikio tėvų kaltė, jiems grės laisvės atėmimo iki 20 metų bausmė. Išimtiniu atveju teismas kaltinamiesiems tyčiniu nužudimu gali skirti įkalinimą iki gyvos galvos. Klaipėdos apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnai išaiškino turto prievartavimą ir užkirto kelią tolimesniai su organizuotu nusikalstamumu susijusiai asmenų konfrontacijai. Tą Liepos mėnesį į medicinos įstaigą buvo pristatytas asmuo su šautinėmis žaizdomis bei alkūnkaulio lūžiu. Tyrėjai nustatė, kad nukentėjo 26 klaipėdietis. Anksčiau 15 kartų teistas už vagystes, plėšimus bei neteisėtą disponavimą narkotikais. Jis niekur nedirbo. Be to buvo ieškomas Vokietijos teisėsaugininkų, įtariant dalyvavimų prabangių automobilių vagystėse Europoje. Vyras paaiškino, kad jo automobilį ėmė persekioti 2 mašinos. Jam nuvažiavus nuo kelio, išlipė užpuolikai peršovė vyrui petį, sumušė, pagrobė mobiliuosius telefonus, raktus nuo buto. Pagrobtasis buvo daužomas plaktuku ir beisbolo lazda, jam buvo peršautos kojos. Atsitiktinumo dėka aukai pavyko pasprukti, pareigūnai operatyviai ėmėsi paieškos ir sulaikė, jiems gerai žinoma, pirmąjį įtariamąjį, 30-metį klaipėdietį. Jo automobilyje pareigūnai anksčiau buvo aptikę apie 1000 tablečių su psichotropinė medžiaga piperazinu. Sulaikytas ir antras užpuolikas, jis taip pat gerai žinomas tyrėjams. Buvo kaltinamas kvaišalų pardavimu ir narkotikų platinimu nepilnamečiams. Jam buvo taikytas organizuoto nusikalstamumo užkardymo įstatymas. Įtariama, kad susidorojimo su nukentėjusiojų priežastimi ir tapo jo ir įtariamųjų bendra nusikalstama veika. Ir dėl to kilęs konfliktas. Įtariamieji suimti, o nukentėjusysis perduotas Vokietijos teisėsaugos institucijoms pagal Europos arešto orderį. Na ir trumpai apie orus. Tiek šiandien, gero vakaro su Ini televizija. Spalio 12-osios naktį daug kur palis, vietomis tvyros rūkas, vės iki 5-10, kuršių nerijoje bus apie 12 laipsnių šilumos.
Diena vyraus lietingi ir debesuoti orai. Pietvakarių vakarų vėjo gūsiai vietomis sieks 15-20 m/s. Oras šils iki 11-15 laipsnių.